Gruodžio 16 dieną Panevėžio ligoninės dienos chirurgijos skyriuje ir konsultacijų poliklinikoje pradėjo dirbti vienas geriausių šalies krūtų onkochirurgų, mamologas, mokslo daktaras, lektorius Vaidotas Čėsna. Respublikinės Panevėžio ligoninės direktorius Arvydas Korupskas pasidžiaugė, kad gyventojams teikiamos asmens sveikatos priežiūros paslaugų spektrą papildys dar viena medicinos sritis – krūtų chirurgija. Labai džiugu, kad šiandien galim pristatyti naują paslaugą, kuri yra labai svarbi ir reikalinga Panevėžio kraštu. Tai nuo šiandien mūsų ligoniniai pradeda dirbti krūtų chirurgas, medicinos mokslų daktaras Vaidotas Čėsna. Jisai konsultuos ir operuos mūsų krašto moteris. Taigi aukščiausio lygio krūtų chirurgijos pagalba jau prieinama ir Panevėžy. Jeigu kalbėsim apie šios pagalbos svarbą, tai norėtųsi pažymėti, kad Lietuvoje per metus fiksuojama apie 1300 krūtų vėžio atvejų, o krūtų ligų yra dar žymiai daugiau. Jeigu kalbėsim apie Panevėžio kraštą, tai mes kiekvienais metais nustatome iki 120-130 moterų, kurios serga krūties lygomis, tai klausimas yra labai svarbus ir aktualus. Taigi šiandien mes užpildome paskutinę savo trūkstamą detalę kompleksiniam krūtų chirurgijos gydyme ir turime visas sąlygas tiek diagnostikai, tiek ir gydymui Panevėžio ligoninė. Naujasis darbuotojas teigia girdėjęs daug gražių atsiliepimų apie Respublikinę Panevėžio ligoninę, todėl gavęs pakvietimą ilgai nedvejojo. Jau seniai girdėjau, kad Panevėžio ligoninė yra viena iš tų Lietuvos novatorių, kuri visada akcentuojasi į naujausią įrangą, naujausius diagnostinius metodus ir tikrai pralenkė didžiąją dalim kitas Lietuvos ligoninės. Pats, kalbant apie save, tai aš gimiau ir užaugau Kaune, dirbu Kauno klinikose, krūties chirurgu, jau 8 metai. Diagnozuoju ir gydau tiek gerybinės, tiek piktybinės krūties ligas. Kalbant apie piktybinės ligas, atlieku ir onkoplastinės chirurginės operacijas. Viena iš 10 moterų per gyvenimą susirgs krūties vėžiu. Neaišku kada, tai tirtis visom moterim reikia. Ir bet kada pacientė užčiuopia kažkokį tai darinį krūtyje, aišku, panikuoti niekad nereikia, bet visada reikia specialistų konsultacijos, kad patvirtinti arba padetalizuoti tų pakitimų priežastį ir ką su tais pakitimais toliau daryti. Jo pirmąją savo darbo dieną Panevėžyje Vaidotas Čėsna atliko ir pirmąją operaciją. Kolektyvas tikrai labai patiko. Aš susipažinau su dienos chirurgijos skyriaus kolektyvu. Jau atlikau ir operaciją, vieną operacinės personalą pažinau, susipažinau, tikrai labai linksmi, paslaugus, nuostabus žmonės, ne, vien tik tai geriausi atsiliepimai, labai smagu. Dar kartą norėtųsi priminti, kad ligoninė turi 2 mamografijos aparatus, taip pat gali daryti mamogramą su tomosinteze, branduolinį magnetinį rezonansą, kuris taip pat gali atlikti krūtų magnetinio rezonanso tyrimus. Taip pat galim pasidžiaugti, kad dirba labai patyrę intervenciniai radiologai daktaras Mačionis, daktaras Kačinskas ir daktaras Grubinskas, kurie gali atlikti pritaikytas biopsijas. Norėčiau dar priminti, šiais metais yra įsigyta nauja aparatūra echoskopijoms su Fusion sistema, kuri gali apjungti vaizdus, tai dar geriau patikslins diagnozes ir pagreitins jų nustatymą. Taip pat mes džiaugiamės, kad mūsų ligoninė turi vieną geriausių Lietuvoje patologijos skyrių, kuris prieš 2 metus buvo pilnumoje atnaujintas.
Taip pat prie krūtų ligų kartais reikalinga genetiniai tyrimai. Tai mes genetikų Panevėžy neturim, bet turim sutartį su vienu iš geriausių Kauno klinikų genetinių centrų. Ir mes esam sutarę, jeigu toks poreikis mūsų moterim bus, tai moteris pilnam ištyrimui genetiniam bus nukreipiamos Kauno klinikas. Kas liečia operacinės, mes taip pat turim visą operacijoms reikalingą įrangą, tai galim žymėtis ir limfmazgius, kurie labai svarbus jų pašalinimas ir kitas techninės priemonės visom įmanomom operacijom. Krūtų onkochirurgas dienos chirurgijos skyriuje bei konsultacijų poliklinikoje dirbs kiekvieną penktadienį.